Būdų dar daug. Būdų dar daug. Labas rytas. Mano nakvynė. Visai neblogai praėjo. Atsikėliau 7 su žadintuvu. Bet kas gerai, kad čionais suskamba ir iš karto atsikėlė. Ten nebūna kažkokių vartimosi. Gal dėl karščio ir ten drėgmės, kad kažkaip organizmas iš karto jau budinasi. Nepasnaudė kažkiek dar, kad ten... Pusryčius valgysiu tam pačiam restoranėlį, ten blemačka bachuriuką žiauriai skaniai pagamino. Ir už tos nudul sumokėjau tik 13 tūkstančių, kas yra... kokie... 80-90 euro centų. Šitą porciją. Tai dabar nulėksiu. Sakysiu, 2 gubą. Plius mačiau, ten man atrodo, rozečių yra, tai truputį ir pasikrausiu. Bus stiprus pusryčiai, va, nes dabar nemažai kelio dar vis vinguriuoja per tos visas džiunglės, tai nepalei pakrantę, o biški toliau nuo jos, tai tie kalniukai dar jau bus. Tai reikia stiprių pusryčių. Su šito dalgiu tokiu ilgu, panašus į mūsų, tik tais kokius 3 kartus ilgesnis. Jie taip pjauna palmių lapus. Užkabina, tada po truputį va. Ir taip pat nuskabo vaisius lapus. Krauna. Irgi pardavinėjo. Toks va procesas. Jau ne kartą mačiau. Bet aišku, karpo taip pačius mažiausius, tarsi žemiausius esančius lapus. Ten viršutinis taip palieka, kad pati palmė auktų. Čia va, hibridai visai jūsų susirinko. Nu, o man laikas keliauti. Pjauna, skabo. Ilgis čia jis irgi pasireguliuoja. Vieni metaliniai va tokie būna kaip pas juos, biški šustresni. Kitus mačiau, tiesiog iš ilgo bambuko yra pasidarę. Tai šitų lapų viską jie daro. Tvoras, sienas, namus, stogus, ta prasme, kurena. Turbūt be palmių tai tiesiog vietiniai visą Indoneziją neišgyventų, nes tai yra jų pati pagrindinė statybinė medžiaga. Ir ypatingai vietiniams, ne tiems jau didmiešiams, kuriems gal jau nėra aktualu šitas reikalas, bet va būtent visi kaimeliai, maži miestelį, tai čia yra statybinė medžiaga, nes jie labai labai plačiai panaudoja viską. Tik ką sudalyvavau policijos reklamoje. Važiuoju, žiūriu policininkų, daug policininkų, koksai 15-10. Ir blemba žiūriu, vienam vyrukui davė kaukę. Ai, galvoju, turbūt ir man duos ir praslysiu.
Taip draugiškai, hello mister, where are you going, where are you from? Sako, va čia jums kaukė, gerai sakau, ačiū. Užsidėjau, palauk, sako, vieną minutę. Atsisuko, va čia foto reikia padaryti. Pasidarėm foto, ta prasme, kitas policininkas nufotografavo, tipo, policija dirba savo darbą, kaukės dalina. Tai va, toksai gausi commercial propaganda. Ne, nu ne, ne propaganda, bet tiesiog reklamo, kad policija dirba savo darbą. Bet aš jau tuoj, tuoj nupušiu su šitą kaukę, tai turi nusimti. Šiaip oficialiai laukė turėtum būti su kaukė, bet kuo toliau nuo Džakartos, tai to visi mažiau be kaukių. Ir, nu, prie plus 40 aš neplanuoju važiuoti su kaukė, sorry. Nes numirsiu ir taip. Ir taip vos kartais kvapą gaudau. Pati policija dažnai be kaukių būna. Čia tik dabar, kadangi jie fotografuojas viską daro, tai tai su kaukėm, bet šiaip tais irgi ten. Plius kitas dalykas. Dėl ko vis tiek šiaip nemažai žmonių yra su kaukėm, net dėl COVID-o. Ir prieš COVID-ą, ir prieš daug metų atgal, ta prasme, jiems yra įprasta dėvėt kaukę, nes čia yra didelis užterštumas. Nu, okei, okay, šitoj vietoj nėra didelio. Bet, pavyzdžiui, Džakartoje, tai sakė, ten daktarai taip sakė, kad dėl užterštumo žmogus turėtų ne vieną kaukę nešioti, o dvi. Nes tiek užterštas oras ir tai va, Nija prieš 3 metus pasigavo kažkokią infekciją plaučiuose. Vien dėl to, kad jinai kiekvieną dieną važinėdavo į darbą apie vieną valandą ir be kaukės važinėdavo. Tai jinai ten kažką pasigavo, užsikosėjo, žodžiu, paskui finaliai gavos kažkokią infekciją ir būtent nuo oro užterštumo. Ir tas pats ir Balyje, ten žmonės, kai 18 metais keliavau, ten daug žmonių su kaukėm, tiesiog dėl užterštumo. Nes va, visi šitie išmeta belė kiek to, to smarvės iš savęs ir viskas juk nusėda, tai arba ant asfalto, arba ant žmogaus kūno. Tu kvepuoji ir viską įkvepi, tai čia čia ne Kaunas ar Vilnius, žinokit, čia kiti masteliai. Tai vien dėl to, nu, ta prasme, jiems kaukės, kai buvo privalomas įvestas su COVID-u, tai jiems visiška norma tapo, ta prasme, jie nesureikšmino taip kaip kitos valstybės. Kaip ten kiti kovojo ir panašiai pas mus Europoje. Jiems šiandien kaukė yra norma. Bet vis tiek daug žmonių nenešioja tiesiog. Kitą ženklą pirmą kartą matau. Galėtų jau daugiau būti. Ai, nusprendžiau, kad palauksiu motulės gamtos, kada nuplaus mano dviratį lietutės. Nestosiu tą plovyklą. Sustojau pasistiprinti, nes tada, kaip sakiau, kad pusryčių stosiu, nepavyko. Nedirbu dar tas vaikinukas, tai tiesiog dvi bandelės su gėrimu sukirtau ir leidausi į kelią. Tai dabar turiu virš 30 km, 34. Šiaip neblogai sekasi judėti. Jo, 34 ir vidutinį laikau 17.9. Tai skilimas. Šiaip dabar va, tai pastarosiomis dienomis ir pavyksta laikyti 17,5-18,5 vidurkį, kas yra šiaip turizme daug.
kas yra keliavę ir ypatingai ne Lietuvoj su pasikrautais dviračiais, tai tikrai patvirtins, kad toks greitis tikrai geras. Mano Skandinavijos greitis aplinkui bendras buvo, jei neklystu, 16,8. Aišku, tas visas vidurkis kilo, kai išvažiavau iš Skandinavijos. Aišku, Norvegija daugiausiai mušė tą vidurkį, bet bendrai 16,8. Čionais, realiai kiekvieną dieną tie sukilimai, temperatūra, karštis ir laikyti 17, tai sakyčiau, geras rezultatas, tai tuo džiaugiuosi. Žiūrėsime, kaip eisis toliau. Tai kadangi toks pusiau be pusračių likau, tai žiūriu 11, reikal sustoti. Pasirinkimo yra, žmonių nėra ir svarbiausia elektros biškį gavau, tai pasikrausiu ir kompiuterį, ir powerbanką. Suvalgiu čia tokį trošinuką, užsisakiau šaltą arbatą, bet jau išgėriu. Žinais yra avokadų gėrimas. Tai nėra 100% avokadų, bet skaniai jaučiasi. Pirmą kartą geriu avokadus. Esu matęs daug kur, bet taip niekad ir neišbandęs. Dar keli kilometrai ir kalniuką eis į pabaigą. Pasieksiu tą tašką, kada po truputį leidėsimės žemyn link vandenyno. Tenais vandenynas. Tai dar iki to taško biškį bus čia kalniukų. Paskui ramiai iki vandenyno. Paskui nemažas gabaliukas palei vandenyną. Laukiu. Saulutė šiandien 52. Biškį vaisių. Šitie geruliai. How much? How much? 10,000? Man į kairę. Žiauriai smagiai važiuojasi, tai minus vienas, tai 0%. Temperatūra iš 52 pakrito į 33, kas jau visai fainai, nes debesėlių padavė. Tai jau galima gyventi. Čia nemažai bežionių. Jei! Nu ką, pasikiau vandenyną, o čia pašoniai jisai banguoja. Iškart jaučiasi daugiau drėgmės. Bet ir vėsiau. Uhuhu.
į tokią lengvą atgaivą su lygiu keliuku. Nu va, esu dabar kelyje link Muko. Jo. Važiavau čia. Čia tas toksai labai zigzaguotas kelias. Čia nakvojau. Prie tokio mažo kaimelio. Kur net nėra pavadinimo. Nu, netoli įpūko. Įpūk. Jo. Tai dabar turiu biškį kilometrų, link 80 vidų. Ir čia išau taip kažkaip. Ir paskui palei pakrantę vėl kilsiu į savo maršrutą. Toks lengvas nukrypimas. Paskui vėl per džiunglės kaposim. Paskui vėl pakrantę. Tai galvoju, reikia stoti pietų, nes vis tiek ką, tuoj link 4 valandų eina. Pasiėmiau noodles, tik tai man atrodo dar ten su krevetėm bus ir šaltą arbatą. Tai noriu labai padėkoti visiems jums, kurie prisideda prie šitos kelionės ir finansiškai, visiems mano Patreonam ir tie, kurie per Svetbanką prisidėjo ir kitais metodais, tai labai labai ačiū. Dar gaunu klausimų, kaip tą galima padaryti, tai žinokite, visų video aprašymuose yra ten visi tie link, kaip tą galite padaryti, tai turėkite mintį, tikrai dėkui. Bet laimėjai šalis nėra brangi, tai tikrai patys matot, galima nebrangiai pakeliauti ir pavalgyti ir paturistauti ir panašiai. Nu, pavalgysim. Tai žiūrėsiu, šito kelio liko 18 km. Jeigu važiuoju toliau, tai tolstu nuo vandenyno. Būtų fani prie vandenyno nakvot šianak, tai matysim. Tai vietinis ir oro uostas yra geras, geras, nedidukas. Nu tai nusprendžiau liks prie vandenyno, dar keli kilometrai ir bus nusukimas į kairę. Tai iki nusukimo dar kažką nusipirksiu atsigert, užkast. Galėsim ieškoti stovyklavietės. Hai! O gal čia ir sustosiu, greit kažko įsimestu. Vakarui. Biškį pasiėmiau sneksų. Iš tiesų čia nėra labai kažko tokio ypatingo. Kalbant apie konservus, tai jeigu kuklus pasirinkimas ir tik tais ir tokiose rimtesnėse parduotuvėse kažką galima gauti geresnio. O šiaip tais tokie visokie čipsiukai, šokoladukai, kas man neina. Ta prasme, šokoladas, saldumynai neina šitoje kelionė, kas yra keista, bet vasaldus gėrimai tai labai eina dėl karščio. Ir prieš tai ten, kur valgiau, aš norėjau pakartoti antrą, bet, nu, kad būtų nesiriba kokio, tiesiog kaip ryžiai, nu, ta prasme, kaip noodles, ne, sako, neturim. Nu, galvoju, paskui pavažiuosiu ir kažkur dar rasiu pavalgyti. Tai va. Tudu. Tai kaip fainai, eina savo, žinokit, grįžo mintis į Dinojų visiškai ant upės kranto, o ten esu už upės ir už tavo to miškelio dar ir eina vandenynas. Taip fainai, bliamaškiu prie upės ramiai, niekas nesidaužo. Jo, aš šiaip esu upių ir ežerų žmogus labiau negu jūros. Tai net šiaip vilioja susirast kokią nors nakvynės vietą prie šitos upės. Aišku, jinai nėra švari. Tas mane labiausiai ir atbaido. Bet šiaip tai vaibelis žiauriai geras. Tokia ramybė. Pasižiūrėsiu, gal ras kokį privažiavimą. Nes šiaip čia labai daug kur taip pelkėta. Tai nėra taip ir easy rasti nusimestą palapinę. Nu, bet žodžiu, užsisakiau čia valgyti, tai pas savo paskutinę vakarienę išaunu. Ir tada jau trauksim.
Jo, prisimenant Dunojų, tai tik tais tik geri atsiminimai. Kiek prakaito ten išlieta, baidarių tasimai, uodai ir panašiai, bet overall tai superinė kelionė buvo. Nieko. Dar Misuris laukia. Jo, mano misija. Tikrai neliks neįgyvendinta, reikės perplaukti ir Misuri. Tuo pačiu pagerindama savo paties rekordą, nes dabar yra 3068 km. O pats Misuris iš savęs yra 3700, kažkas tai tokio. Tai automatiškai rekordas gerinasi. Nu, ateityje. Gražu. Čia ta žolytė tai visur dera. Ir atviras vandenynas. Čia įteka upė. Nice. Gerai, ant žolytės pasistatysim palapinę. Gal biški toliau nuo pagrindinio tako, nes jeigu čia atvažiuoja žmonės, tai visi per čia atvažiuoja. Ir iš šiukšlių matosi, kad čia nais pagrindinis taškas. Atvykimo. Gražu. Nuo 0 iki 39%. Neblogai. Translate dulu ya, biar kita kenal. Nanda. How is it? Semua panggilnya itu. Baju itu. Itu, foto. No photo. No photo. Just camping. One photo. No, okay. Come. Okay. One photo. Yeah. Bang. I'm Sandy. Bang. Lulukotoy. Yeah. Lulukotoy. Lulukotoy. Lulukotoy.
Tam dėva? Jo. Mister, I'm sorry. Yeah. 100 liters. One. One more? One fist. Okay. Satu, dua. Thank you, sir. Okay. Cómo roto ahí. Cómo voy. ¿Ah? Un poco. Cámara empezó, va. Okay, ciao guys. Ciao. Ciao. Thank you. Yep. Good night, bang. Prasme, kiek galima. Aš suprantu, gal dabar atrodo nemandagus, aš esu prieš juos, bet visi, ta prasme, dešimtim per dieną. Kiek galima fotografuotis. Kokoso pienas geras buvo. Atrodo nesurūgęs. Radau ant paplūdimio. Tai dėl šiltas. O žiūrėkit, kaip atrodo persikaltas. Tai va čia tas bambuliukas toksai kaip svogūnas. Ir iš jo va laikosi ant medžio, ant palmės. Įdomiai. Bet jį kažkaip įkišiama. Per tas ir šakutį ir būna 3 kilutės, kai mes pirkome Maksimoje į neįsivaizduoju net šiaip kaip toks va vientisas. Nu va, turim vakarienę arba lengvus pusryčius. Viskas, saulė pasislėpė už horizonto, einu maudytis, kol dar visiškai nesutemo. Jums gero vakaro, palsėkit, aš irgi palsėsiu. Turim 97 šiandien kilometrus. Neblogai. Rytoj, manau, bus biški sunkesnė dienelė. Šiandien irgi buvo sunki, tiesa, saulė kepino. Teko kelis kartus stoti pirktis gerti. Nu, bet po truputį judam link Sumatros šiaurės. Ir nežinau, gal kažkada išvažiuosiu iš šitų apsėstų žmonių zoną. Ne, turbūt niekad neišvažiuosiu, iki kol kokio Balio nepasieksiu. Nes Balio jau ten žmonės pripratė prie turistų, jiems ten norma. Bet čia taip, man jau neišneša galva. Aš jau noriu juos siūst ant 3 raidžių. Jie geri žmonės, viskas su jais ok, bet man too much. Too much. Ir nežinau, kaip atsikratyti, kaip pasakyti gražiai, kad ne, ačiū. Neišeina, jie vis tiek one photo, one photo. Arba reikia tiesiog sakyti voj. Voj reiškia eik iš čia. Voj, voj, voj. Kartais kelis kartus tai padėjo. Nes, nu, net limpa. Sėkioja visur. Žodžiu, tokie niuansai. Einu maudytis. Čiau, bičiuliai.
Thank you.